Sveiki, Dievo Džiūdė Pulsas Rankas projektų kanalą ir jau galbūt kaip matėte praeitame video, čia bus galima pasižiūrėti šitai pusį maždaug, jeigu neužmiršiu. Radau Gameboy'ų originalų su tetriu ir šiaip jisai veikia. Bet problema yra, kad jis šiek tiek nešvarus, tarkim, šitas stikliukas jis jau nebesilaikė, buvo sprikliuotas į lipnią juostą ir ta lipni juosta paliko, aišku, dėmių ir kaip tai išspręsti. Paprastai White Spiritas tiesiog pabandžiau ant baterijų dangtelinės pusės, jeigu netyčia tasai White Spiritas ėstų plastiką, jis neturėtų, taigi nieko tokio ir jau pradėjau valyti. Na štai, nusivarė visi juostos likučiai. Pažiūrėsiu, gal kaip nors įmanoma dar nupoliruoti šiek tiek ekraną, nes tiksliau patį dangtuką, nes šiek tiek pabraižytas yra. Šiaip visai gražus Gameboy'us, tik aišku reikėtų dar Retro Bright panaudoti ant jo, nes šita dalis šiek tiek pageltus lyginant su apačia, kaip atrodo. Jei kas nežino, kas yra Retro Bright, tai Retro Bright yra tokia medžiaga, kuri palikus ant saulės keliom valandom uždėjus ant plastiko gali sugrąžinti jo spalvą, kaip buvo. Tai štai. Šiaip viskas veikia. Šaunukai, randi tokių dalykų, kaip... Nesuprantu, kaip gali žmonės iš viso išmest Gameboy originalą, taigi čia... Kad 10 eurų buvo galima užsidirbti šio, bet... Tiesiog kartais pasiseka. Dabar, kai dar ekranas nuimtas, aš pabandysiu, galbūt pavyks, kaip su pasta, girdėjau visai efektyviai galima plastiką papoliruoti, pabandysiu, labai nėra ko prarasti. Ekraną nuvariau, tai dabar pabandysiu prieš užtikant papoliruoti truputį. Jeigu labai braižysis, tai žiūrėsim, kažką teks sugalvot gal. Štai šiek tiek su pasta patryniau, žinau. Girdėjau, kad tai padeda šiek tiek nupoliruoti. Pastos nebeliko, tai dabar einu nuplausiu, pažiūrėsiu, gal kažką padėjo. Nežinau, ar labai padėjo. Pakenkti rodos nepakenkė, padėti nelabai padėjo, tai tiek to tada. Ekraną nuvalyti dar reikės. Nuplėšytą juostą tiesiog užklijuoti laikinai kol kas. Susigalvosiu, kaip galima bus padaryti gražiau. Dabar gal pasiieškosiu ekraną. Galinė pusė visai gražiai atrodo. Priekis pageldė šiek tiek. Ką padarysi? Įsitikinau, kad nėra visiškai jokių dulkių po šitą plasmasę ir užklijavau. Tiesa dar reikia dar šitą padaryti. Reikia dabar patikrinti, ar išsaugo žaidimai ant šitos kortos. A-Type ir tiksliau ar išsisaugo high score. Panašu, kad neišsisaugo, nes jau buvo keli rašyti, tai taip, aišku, neišsisaugo, reiškia keičiam batareiką kortelės, tik tai toks atsuktuvas reikalingas. Pabandžiau iš pradžių atsukti su reklėm, bet tokių plonų reklių negavau, tai nieko. Tai paėmiau tiesiog, nuėjau į YouTube, pasirašiau, kaip galima atidaryti šitą Gameboy kortelę. Paprasčiausias būdas bene, nereikia ieškoti tokį antgalio. Pašildyti tušinuką pakankamai ploną, kad ten nedystų. Plasmasę tai išsilydyti. Nedarykit tos pačios klaidos kaip aš, nepalikit tušinuko vidui, nes tuomet tiesiog gali nepavykti. Tai va, iš antrą kartą pavyko pagaliau. Viskas paprastai atsisuka. Pademonstruosiu dabar. Štai. Na gerai.
Tai atsidaro ir ką? Baterijos tai nėra, o žaidimai neišsisaugo, nesupratau. Nu, žodžiu, esmė buvo pasižiūrėti, atsidaro korta pati.